Tęsame laidą Nauja diena, keliaujame prie ekonominių temų, prie transporto sektoriaus, kuris 2023-aisiais išgyvena šiokius tokius kritimus ir bendraujame su Tarptautinio transporto ir logistikos alijanso vadovu Povilu Drižu. Pone Drižai, sveiki gyvi. Sveiki. Ta 2023-ųjų situacija transporto sektoriuje pervežimuose, kokia ir kuo skirtinga nuo praėjusių metų? Iš tiesų pastebim šiokius tokius nerimo ženklus, kurie jau tęsiasi, sakykim, taip netradiciškai pusę metų, kai kiekvienais metais, kiekvienų metų pradžioje kritimas rinkoje arba sulėtėjimas rinkoje visą laiką būdavo nuo pirmas, sakykim, ketvirtis. Tai šie metai yra tokie išskirtiniai, nes turim tą kritimą rinkos jau vat, šeštą mėnesį ir palyginus su 22 metais, kai iš tikrųjų transporto ir pervežimo rinka išgyveno visai neblogą laikotarpį, kai pervežimo kainos buvo sukilusios, kai pervežimų pačių skaičius ir poreikis ir buvo didelis, tai dabar turim pervežimų skaičių sumažėjusi, pervežimų kainos irgi sumažėjusias, kas rodo tam tikrus nerimo ženklus ir nežinomybė, kiek tai galėtų tęstis. Tai palyginimui, sakykime, kadangi Lietuvos transporto sektorius dirba išskirtinai ES rinkoje, ES visose regionuose, daugiausia, mes turime 94% operacijų ten, tai pagal pervežimo rūšis visas mes matom kritimus apie 7%, tarptautinių operacijų kritimą mes matom apie 6%, ir kabotažo, kur mes iš tikrųjų Lietuvos vežėjai buvo lyderiai ES, turim kritimą apie 11%, tai mes tą siejam, sakykime, su dviem tokiais veiksniais, tai pirmas yra bendras rinkos lėtėjimas ir vartotojų rinkos lėtėjimas, kai žmonės mažiau išleidžia ir automatiškai prekyba mažėja tarp gamintojo ir galutinio vartotojo, ir reguliacinė aplinka, kur mobilumo paketas jau veikia pilna apimtim, ribojimai kabotažo, duoda savo ir tuos skaičius, sakykime, tas korekcijas tam tikras jau įveda. Tos korekcijos, ką jos reiškia kaip verslui transporto sektoriui apskritai, kiek tai yra didelis iššūkis? Lietuvos tarptautinio kelių transporto sektorius, sakykime, yra susidūręs ir su daug rimtesniais iššūkiais. Mes turėjome 8-9 metų krizę, mes ir turėjome pirmą Rusijos agresijos etapą 14 metais, kai iš tikrųjų tos perturbacijos sektorių ir perturbacijos pervežimo rinkoje buvo tikrai nemažas ir palyginus su šiais metais tikrai dar didesnės. Tas pats COVID-o nežinomybė ir prisitaikymas prie COVID-o naujosios aplinkos buvo daug didesni, sakykime, iššūkiai. Tai bendrai paėmus mes tikime, kad tvariai ir protingai veikiančios ir stabilios, ekonomiškai stabilios įmonės kelių transporto Lietuvos susibalansuos savo veiklas ir tą etapą išgyvens be didesnių praradimų. Aišku, turbūt bus ir įmonių, ir verslų, kurie susidūrė su iššūkiais, nesugebės turbūt išvairuoto vairo taip, kaip tikėtųsi ir galbūt susidurs su veiklos tam tikrus problemomis. Tai poveikis, sakykime, tas mums yra toks ekonominis, kad 23 metai gali būti tokie, sakykime, turbūt mažiau, mažesnėmis apyvartomis ir mažesniais indėliais į įmonių ir to pačiu valstybės biudžetą. Kiek karo sukeltų efektų sektoriuje dar yra likę, su kiek jau pavyko susitvarkyti, kiek dar gali karas pažerti netikėtumus, sakykime? Jo, karas, iš tiesų čia jau kalbant, taip sakykime, tik apie mus, tai visų pirma, kas buvo mums pats didžiausias iššūkis ir praeitais metais, tai buvo žmogiškiai ištekliai pas mus antroje vietoje. Pirmą, antrą vietą pagal trečią šalių skaičių dirbančių kelių transporto dalyjosi baltarusai ir ukrainiečiai. Ukrainiečių buvo netgi vienu momentu daugiau, tai prasidėjus karui, žinoma, jie turėjo palikti mūsų šalį, mūsų verslus, mūsų įmonės ir išvykti ginti savo šalies. Dabar matom tam tikrą liberalizacijos etapą jų išvykimo iš Ukrainos kontekste. Truputį ta tvarka yra dabar laisvesnė, tie žmonės, kurie nekariauja ten, aktyviose nedalyvauja karo veiksmuose, gali palikti šalį ir kažkiek grįžti į darbo rinką. Tai žmogiškiai ištekliai turbūt buvo pirmas toks iššūkis didesnis, kol radom kelius, kol radom prisitaikėm ir suradom tos rautus žmogiškų išteklių, kur pritraukti iš kitų šalių. Šiaip ekonominė prasme, tai ką matom dabar labai stipriai
apmažėjimą įmonių dalyvaujančių visoje logistinėje grandinėje, kuri yra tarp rytų ir vakarų, na šiuo atveju kalbam apie Rusiją ir Baltarusiją. Mes matom, kad Rusija yra jau tarp dabar nukritusi į ketvirtą, penktą vietą pagal mūsų sektoriaus rinkas pagrindinės ir kažkada, sakykime, buvo pirma arba trejetuke, buvo Rusijos rinka, dabar mes jau turime ją penktoje, šeštoje vietoje ir mes matom, kad ta rinka tokia kaip Danija ir Austrija pusmečio bėgioje ją tiesiog aplenks. Tai rodo na mūsų aktyvumo mažėjimą Rusijoje apskritai ir įmonių traukimas iš šitos rinkos. Šiandieną, man atrodo, mes turim galbūt iki poro šimtų įmonių Lietuvoje, kurios na, dirba dar pervežimuose tarp rytų ir vakarų ir kirsdamos ar tranzitu ar vienaip ar kitaip na, susietos su Rusijos rinka. Kaip vat, šitas dalykas atrodo, kokio tipo santykis dar galimas yra likęs Rusijoje ir koks jis buvo iki tol? Tai viena reikia na, pastebėti ir užtvirtinti, kad įmonės tos, kurios na, dirbo konkrečiai su šitom rinkom ir veždavo krovinius, sakykime, lietuviškus arba lietuvių kilmės arba į Lietuvą su Rusija, na, yra stipriai šita rinka susitraukusi ir įmonės nutraukė visus saitus ir sutartis ir jokių naujų sutarčių neprisiema. Dabar, ką mes pastebėm ir ties kuria vieta, sakykime, mes dirbam, tai yra na, tos šalis, Baltarusija ir Rusija, mums yra reikalingos kaip tranzitinės šalis į Vidurinės Azijos regionai, tą patį Kazakstaną, kur prekyba su Kazakstanu Europos Sąjungos stipriai auga. Žinoma, čia yra problema kita, yra sankcijų klausimas, kur pastebėjimas yra didžiulis tiek iš valstybės institucijų, tiek ir mes patys tą matom galimą sankcijų apėjimo riziką išaugusią. Tai čia dirba turbūt kartu tiek verslas, tiek diplomatinis korpusas, tiek valstybė, spręsdama šitą problemą ir bandydama ją užkardyti, bendraudama tiek su tų šalių atstovais, na, kontrolės pareigūnais ir su mūsų verslais. Tai mūsų vaidmuo, Lietuvos transporto sektoriaus vaidmuo dabar šitam dalyke tai yra kaip na, toks tiltas tarp Vidurinės Azijos ir Europos Sąjungos vežam krovinius į Kazakstaną, Uzbekistaną ir Kirgistaną ar Sakartvelą, tai yra į to regiono šalis. O sankcijų politika, kiek mūsų valstybė, jūsų nuomonė, jūsų požiūrė, jinai yra išbaigta ir ką reikėtų dar su ją daryti, jeigu reikėtų? Sankcijų politika, matot, čia turbūt negali niekas atsakyti tiksliai, nes šitome regione aš neįsivaizduoju, taip ir yra, mes pirmą kartą visi susidūrėme su tokiu poreikiu, turbūt tai yra tokių globalių sankcijų poreikiu, kai viena iš didžiausių prekybos partnerių staiga turi sankcijinį režimą ir visi keliai turi nutrūkti. Tai viena, ko norėtųsi, sakykime taip, na, pirma, tai turbūt sankcijų laikosi visas atsakingas verslas ir visos įmonės šiame tarpe ir kelių transporto įmonės, kurios veikia šitame versle jau senai ir kurios planuoja savo verslą ir programuoja savo verslą dar ilgai į priekį, na, jos atsakingai vykdo sankcijų politiką ir laikosi jų. Jeigu pasitaiko sektoriuose kažkur viename ar kitame tokių na, subjektų, kurie rizikuoja arba nesilaiko, na, tai turbūt sankcijų politika turi būti griežta ir tokie subjektai neturi dalyvauti pasaulinėje prekyboje. Bet kaip bebūtų, kalbant tiek su kelių transporto įmonėm, tiek su logistais, na, sankcijų politika, ji proaktyvi ir jie turbūt pasieks savo tikslus, bet ką mes norėtume, tai didesnės komunikacijos ir didesnės koordinacijos su verslais, kurie dalyvauja dar šitose grandinėse, gabendami galų gale nesankcionuotas prekes vaistus ar maistą į tuos regionus. Tai ko norėtume turbūt ir ko pasigendam iš tikrųjų dabar, tai na, aiškesnės ir skaidresnės komunikacijos iš iniciatorių. Šiuo atveju konkrečiai na, yra regioniniai bandymai sankcionuoti tam tikrus veiksmus, kurie matom sunkiai skinasi kelią ir kas realiai padėtų ir būtų labiau tą na, pasiekti rezultatą ir mes esam už tai. Lietuvos politika matome yra tokia daugiau proaktyvesnė nacionaliniu lygmeniu, taip pat šitoje vietoje norėtųsi didesnės komunikacijos ir aiškesnio supratimo iš institucijų ir paaiškinimų kartais aiškesnių verslui. Tai turbūt, jeigu įvyktų, padarytume tai, sukurtume regioninius kažkokius sprendimus, Europos sankcijos 11 paketas aiškus yra dėl pervežimo visų klausimų, tai turbūt rezultatas būtų greitesnis ir geresnis visom pusėm. Kągi, dėkuoju labai už pokalbį. Laida Nauja diena, tęsime netrukus ir girdėsime šiek tiek informacijos iš spaudos konferencijos, dedikuotos pranešti apie saugumo sumetimus, kitus niuansus, kitus ribojimus NATO samito metu. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.